Sveiki, prisijungę šiandien prie mūsų diskusijos, kodėl smurtas prieš moteris yra lyčių lygybės klausimas. Šita diskusija yra jau ketvirtoji iš penkių, kurias mes organizuojame sąsajoje su vienu iš šių metų nepatogaus kino festivalio programos filmų, tai yra Gyvenimas pavojuje. Ir nors festivalis formaliai jau pasibaigė, bet jeigu nespėjate pamatyti šio filmo ir kitų žiūrimiausių, mėgstamiausių šių metų festivalio filmų, tai vis dar galite padaryti mūsų virtualioje kino salėje. Norint tai padaryti, reikėtų apsilankyti puslapyje nepatoguskinas.lt, kur rasite visą informaciją tiek apie rodomus filmus, tiek kaip įsigyti bilietus į juos. Na, o šiandieną prie manęs prisijungia trys pašnekovės, kurios ir padės išnarplioti, atsakyti į tą šiandienos klausimą, kodėl smurtas prieš moteris yra lyčių lygybės klausimas. Su mumis šiandieną yra lygių galimybių plėtros centro ekspertė Margarita Jankauskaitė. Labai diena. Taip pat Lietuvos žmogaus teisų centro komunikacijos vadovė ir mano teisės.lt redaktorė Jūratė Juškaitė. Labai. Labai. Ir taip pat Klaipėdos specializuotos kompleksinės pagalbos centro psichologė, psichoterapeutė Vaida Sakalauskinė. Sveiki. Aš esu Agnė Pakšytė, Lietuvos žmogaus teisės centro projektų koordinatorė, šiandien su pokalbio moderatorė. Ir prieš tą pokalbį pradedant, noriu priminti, kad viso pokalbio metu drąsiai galite užduoti klausimus komentarų skiltyje po šią transliaciją. Tai labai raginu jūs tai daryti ir su mielu noru perklausiu už jūs jums rūpimų klausimų šiandienos pašnekovą. Ir manau, kad svarbu būtų šitą diskusiją pradėti nuo tokio šiek tiek įsikontekstinimo, supratimo, kokiagi yra ta smurto prieš moteris situacija ir koks šio reiškinio mastas Lietuvoje. Tai Margarita, norėčiau galbūt pradėti nuo jūsų ir kaip jūs įvardintumėte, kiek rimta ir kiek paplitusi problema Lietuvoje yra smurtas prieš moteris? Atsakymas turbūt būtų labai paprastas, dabar ypatingai COVID-19 pandemijos kontekste, tai jeigu pabandytumėm palyginti skaičius, kokie yra, na, paprastai yra pateikiami, kad tarkim, kas trečia, ketvirta moteris susiduria su šita problema, tai dabar įsivaizduokime, jeigu būtų tokie skaičiai, kad kas trečias asmuo yra užsikrėtęs, reiškia šitą infekciją, tai visi kalbėtų, nu, apie pandeminius mastus. Ir iš tikrųjų mes ir kalbam apie pandeminius mastus, tik tiek, kad vėl turim suprasti specifiką reiškinio, jis yra labai latentiškas. Ir tai, ką mes matom oficialiai, tarkim, tie skaičiai, kurie mus dažnai, gal net ir kraupina, ne, kad ten dešimtimis tūkstančių skambučių per metus yra sulaukiama dėl smurto artimoje aplinkoje, bet mes turime suvokti, kad tai yra tik aisbergo viršūnė ir ta aisbergo viršūnė, kodėl tai yra tik tai, nu, toks mažas skaičius, todėl kad net ir paties smurto sąvoka pas mus yra, nu, aš taip manyčiau, yra pakankamai tokia supaprastinta, nes visuomenė įsivaizduoja, nu, kad kada tu kalbė apie smurtą artimoje aplinkoje prieš moteris, tai yra, na, toks jau tiesioginis fizinis smurtas, kada jau lieka akivaizdžio žymės, kada tu gali išsikviesti policiją, kada tu turi įrodymų. Bet iš tikrųjų, kalbėdami apie šitą reiškinį, mes turėtume kalbėti apie prievartinę asmens kontrolę. Ir tada mes jau perinam į tą kitą lygmenį, galbūt tokį jau kaip ir arčiau mūsų temos, kodėl mes mėginame kalbėti, kad smurtas prieš moteris yra tiesiogiai susijęs su lyčių lygybės klausimu, nes galim užduoti savo klausimą, kodėl gyvena 21 amžiuje, vis dar atsiranda toks nemažas skaičius vyrų, partnerių, kurie įsivaizduoja, kad jie gali, turi teisę kontroliuoti savo partnerę įvairiais būdais, skaitant fizinę prievartą, bet nebūtinai tik tai fizinę prievartą. Tai mastai yra dideli, jų įsisąmonimas yra labai žemo lygio ir Lietuvoje dar bėda yra ta, kad yra labai plačiai paplitęs aukų kaltinimas, taigi turime visą puokštę problemų. Margarita šiek tiek užsimena, kad kai kalbame apie smurtą prieš moteris, tai yra ne tik apie fizinį smurtą, bet ir gerokai plačiau.
Vaida, norėčiau jūs kreiptis. Galbūt jūs galėtumėte šiek tiek plačiau pakomentuoti, kokios kitos yra tos smurto formos. Smurtas yra įvairesnis, aišku, negu kad fizinis smurtas. Galbūt fizinį mes labiau išreiškėm ir matom, nes tai, nu, tarkim, yra mėlynės, ar ne, akivaizdu, matoma, o tarkim, psichologinis smurtas, jisai, nu, nėra tiek matomas ir apčiuopiamas. Šiuo atveju ekonominis smurtas, ar ne, seksualinis smurtas, apie kurį tikrai irgi yra mažai kalbama, ar ne. Tai nereiškia, kad tų smurtų nėra, tiesiog apie tai, nu, mažiau nupasakojama, ar ne, ir galbūt moteris, kurios pradeda kalbėti apie tai, ar ne, kad tai egzistuoja, ne visada sulaukia nuo to teisingumo galbūt, ar ne, ir tada, nu, kažkaip yra priverstos, nu, gal kartais, vat, nutilėti, ar ne, ir mes nematom to tikrai, vat, viso ledkalnio, ar ne, kuris yra tik viršūnė, kaip, vat, Margarita, ar ne, ir minėjo. Jūrata, ar norėtum kažką papildyti, kalbant apie tą smurto mastus Lietuvoje ir formas. Jūrate, įsijungite mikrofoną. Atsiprašysiu. Manau, kad šitoje srityje be abejo yra didžiausi specialistai tie žmonės, kurie dirba su nukentėjusiais žmonėmis, tai čia turbūt daugiausiai ir Vaida labiausiai turbūt ir yra kompetentinga šitoje srityje, bet gal aš tik pridėčiau, kad, na, tie 40 tūkstančių plius minus, ar ne, mes turim varijuoja, bet apie 40-45 tūkstančių besikreipiančių į policiją, bendrai pagalbos telefoną kasmet. Tai aš dar galbūt pridėčiau, kad tai yra asmenys, kurie dažniausiai galbūt nebūtinai turi socialiai ką prarast, arba yra tokiose situacijose, ar ne, kurie tam tikrą prasme gali savo leisti. Čia vėlgi taip labai, nežinau, ar visai tinkamas tas yra terminas, bet kai kurie žmonės nesikreipia į institucijas, todėl kad tai gali jų pakenkti įvaizdžiui, statusui, supratimui apie jų visuomenį, ir galbūt todėl mes ir turim gana tokį, na, paplitusį mitą Lietuvos visuomenį, kurį vėje naudoja ir garbus politikai. Štai visai nesiniai perskaičiau ponios Aleknaitės Abramikienės pasisakymą, kuriame jie aiškiai smurtas jie su alkoholio vartojimu. Tai susidaro toks, na, įsivaizdavimas arba mitas, kad alkoholis yra pagrindinė priežastis, nes iš tikrųjų ta statistika, kuri ateina vėlgi tam tikrose kultūrinėse, socioekonominėse, dėl tam tikrų socioekonominių ir kultūrinių priežasčių. Aš tai gal dar norėčiau pridurti, kad mes Lietuvoje, nu, tarsi mėginam kažkaip tai įsisąmoninti, kad tas smurtas egzistuoja, kad ta problema yra labai rimta. Bet iš esmės, jeigu taip galim pasakyti, kalbam apie tokias klasikinės formas, ir tai mes turime daug iššūkių suvokiant, kiek tai yra plačiai paplitus problema, kiek jinai daug žalos padaro pačiam asmeniui, su kuris su tuo susiduria, ir aplink esantiem žmonėm, ir tiesą pasakius, visuomeniai visai labai daug žalos. Bet mes dar Lietuvoje, tarkim, visiškai, nu, ne tai, kad visiškai nekalbam, bet kalbam labai nedaug, ir ypatingai, nu, va, tokių politinių sprendimų lygmenyje apie tai, kad ateina naujos formos smurto. Tai, kas yra susijęs su kibererdve, ir kad šita kibererdvė, jinai tampa, nu, dar didesnė žalą padaro, nes vėlgi turim suvokti, kad moteris rizikuoja patirti smurtą, tai nėra vien tik tai privati erdvė. Ir praktiškai, jeigu mes pasižiūrėtumėm, tai mes matytumėm, kad, nu, jeigu taip žiūrėti globaliai, galbūt tai ne visuomet yra specifiškai Lietuvai būdinga, bet jeigu mes žiūrėtumėm globaliai, tai nėra nei vieno amžiaus tarpsnio ir praktiškai nei vienos erdvės, kuriuose moteris potencialiai nerizikuotų susidurti su smurtu. Tai va ta va kiber erdvė, jinai smurtautojams iš tikrųjų atveria dar didesnės galimybės, nes ypatingai tokiam psichologiniam šantažui, stipriai paveikiančiam žmogų, tai va šita diskusija, aš manyčiau, kad į mūsų visuomenę jinai dar nėra atėjusi tokiu mastu, kaip mes turėtumėm apie tai išnekėti. Man dar galbūt, vat, norisi pabrėžti, kad realiai ne visada, vat, yra atpažinamumas, ar ne, pačio to smurto.
tikrai, vat, nu, iš savo patirties, kai ateina nuo klientės ar nenukentėjusios nuo smurto, ne visada įvardina, kad aš nukentėjau nuo smurto. Dažniausiai būna užklausa kažkokia kita, ar ne kaip gelbėt santykius, galbūt ar ne, ką jinai daro ne taip. Ir galų gale paaiškėja, kad tai, kas vyksta, yra smurtas ir tą priimti, suvokti irgi yra be galo sunku. Ir tos, vat, nu, ir smurto rūšės, jos, nu, nėra taip lengvai atpažįstamos ir, nu, išviešinamos galbūt pačių žmonių. O Vaida, dar norėčiau jūsų paklausti. Žmonėms, kurie dirba ar smurto su moterimis srityje, ar žmogaus teisų srityje, yra tikriausiai labai aišku, ką gi daro specializuoti ir kompleksinės pagalbos centrai. Galbūt galėtume trumpai apibūdinti, kokia yra jų funkcija šitoje kovos su smurtu prieš moteris problemoje. Mes dirbam su smurto artimoje aplinkoje, būtent specializuoti kompleksinės pagalbos centrai ar ne, ir teikiama yra nemokama psichologinė, teisinė pagalba, taip pat konsultavimas, informavimas, tarpininkavimas. Tai moteris, bet kuri patiria ar ne, smurtą gali drąsiai kreiptis į mus, arba kartais mes būnam tiesiog informuojami iš policijos apie įvykius, apie smurtą, bet nu moteris, vat, būtent kreipusis į mūsų centrus ar ne, gali drąsiai jaustis ir nupasakoti apie savo tą patirtį ir gauti tą pagalbą. Na ir manau, kad šiek tiek taip apsibrėžus tą kontekstą, galime nerti tiesiai prie pagrindinio šiandienos klausimo, tai kodėl visgi smurtas prieš moteris yra lyčių lygybės klausimas. Margarita, pradėkim nuo jūsų. Na, aš galbūt į šitą klausimą mėginčiau atsakyti tokiu būdu, kodėl tai yra lyčių lygybės klausimas, todėl kad tai yra tiesiogiai susijęs su lyčių nelygybė, nes ką mes pastebime apskritai toj smurto tematikoje, kuomet smurtas yra naudojamas kaip tam tikras įrankis tam, kad, nu, kaip čia pasakyti vaizdžiai, nu, tam, kad subordinuotas grupės parodyti jom jų vietą, kur jų vieta yra. Ir čia mes galime tą tendenciją matyti ne vien tik tai lyties aspektų, bet pavyzdžiui, tai gali būti ir rasistinio pobūdžio smurtas, arba, sakykime, net ir tas pats nesuvokimas, kad fizinių bausmių taikymas vaikams tai irgi yra smurtas. Tai kitaip sakant, kad kada su tokiu elgesiu susiduria subordinuotos grupės, tai dažniausiai netgi yra parenkamas kitoks žodynas, jis kaip taisyklė yra susijęs su auklėjimu, su parodymu, kad, na, vat, ką tu turi daryti, ir ne, va, tai ta fizinė prievarta vos ne tavo paties labų yra panaudojama, tai istoriškai žiūrint, mes taip ir matome, kad, na, ilgus šimtmečius tai, kas vyko namuose ir tas smurtas, kuris buvo taikomas moterims, tai, nu, tai jisai tiesiog buvo traktuojamas, kad čia, nu, va, tam, kad jos geriau suprastų, kokia yra visuomenės tvarka ir laikytųsi tos tvarkos. Tai praktiškai buvo taikomas tas pats žodynas, ką dažnas dabar kalba, kada kalba apie bausmės vaikams, kad, nu, čia sunku suvokti, kur čia smurtas, kur čia nesmurtas, kur čia galbūt paties, reiškia, to subjekto, kurio atžvilgiu yra taikoma ta kontrolė arba net jau fizinė jėga tam pačiam labui. Tai tiesiog noriu pasakyti, kad tai yra būdas kontroliuoti žmonės ir neprileisti prie tam tikrų, aš netgi sakyčiau, prie tam tikrų išteklių. Tai vat, jeigu mes išskirtumėm tokią atskirą smurto formą kaip seksualinis priekabiavimas, tai mes galime matyti, kaip puikiai tas įrankis veikia tam, kad atrodytų tokioje aplinkoje, kur yra visiškai, nu, jau laisva, jau čia tarsi niekas šito moterim įstatymų lygmenyje nedraudžia, nežinau, būti viešoje erdvėje, dirbti, rinktis įvairias profesijas ir taip toliau, ir taip toliau. Bet šitas įrankis, kuris yra, turiu galvoje, seksualinis priekabiavimas, kuris yra nepripažįstamas, kuris yra labai stipriai natūralizuojamas, jisai padaro tai, kad moteris tarsi savo pačių valia labai stipriai apriboja tas, nu, tas galimybės, kaip jos gali reikštis. Apriboja ir profesinio augimo prasme, ir erdvės prasme, nes tu pradedi galvoti, kurioj tu čia vietoj gali, kurioj tu čia vietoj negali būti. Ir jeigu mes grįžtume prie tos minties, kurią aš pasakiau, kad iš esmės mes vis dar gyvename kultūroje, kur bet kokio amžiaus moteris ir bet kokios erdvės moterims yra pavojingos, ir kur tu iš tikrųjų netgi socializacijos procese esi auginama taip, kad esi mokoma išvengti potencialiai pavojingų situacijų, kur tu gali susidurti
nu, su lytinė prievarta, priekabiavimo arba fiziniais kažkokiais užpuolimais. Ta prasme, tu esi mokama, kad tai yra tavo atsakomybė viso to išvengti. Ir tu tą žinodama, tu gyveni, eikvodama labai daug savo energijos, galvodama, kaip išvengti potencialaus pavojaus. Tai vėlgi, žinodami, kad na, žmogaus psichinė energija turi savo ribas ir kad kiekvienas tokia investicija į kažką, tai jinai atima tavo energiją iš kitų dalykų, kur tu galbūt galėtum, nežinau, pasvajoti apie kokius nors puikius kūrybinius projektus. Tai vat mes matome, ant kiek, nu, tai toks labai kompleksiškas reiškinys. Jisai faktiškai tave riboja, bet taip pat dar yra ir tai, kad jis atima iš tavęs labai daug nu, potencialios psichinės energijos ir tai reiškia, kad tavo startinės pozicijos yra nevienodos ir tavo faktinės galimybės yra nevienodos, nes tu turi, nu, kaip sakoma, 10 kartų daugiau įdėti energijos tam, kad turėti tokius pačius rezultatus, kokius turi individai, kurie neturi švaistyti savo energijoms tokiems klausimams. Ačiū, Margarita. Jūrate, kaip tu įvardintum, kaip ta lyčių sistema veikia smurto prieš moteris problemą, kaip jos yra susiję? Pirmadienį buvo diskusija apie feminizmą nepriklausomoje Lietuvoje ir, man atrodo, Marija Aušrinė Pavilionienė smurtą artimoje aplinkoje arba tiksliau smurtą lyties pagrindu įvardijo kaip na, tokį, galima sakyti, vieną vienijant arba ne, 90-aisiais metais feministės arba moteris, kurios, na, kurioms rūpėjo moterų klausimas, moterų emancipacijos klausimas, kaip vieną iš klausimų, kuris iš principo gebėjo suvienyti arba sutelkti įvairias moteris, ne, na, ir tas, kurios, sakykime, kairėje, ir tos, kurios liberalės buvo, ir tos, kurios buvo dešinėje. Ir, man atrodo, tas pavyzdys labai puikiai iliustruoja ir, na, feministinio mąstymo tam tikrą liniją ir supratimą, kad jeigu mes galim ar ne ginčytis dėl, sakykime, lyčių vaidmenų, arba kaip mes suvokime, kaip moteris turėtų veikti darbo rinkoje, arba kaip naikinti, pavyzdžiui, atlyginimo atotrūkį egzistuojantį tarp vyrų ir moterų, feministinis judėjimas kaip toks suprant, iš principo be kažkokių didelių ginčių arba be didelių aiškinimuose, konfrontacijų suprato, kad smurtas prieš moteris, pirma, yra visuotinis, tai yra na, ką ir Margarita įvardėjo, tai yra epideminio lygio, ta prasme, kad jeigu žiūrėsime į tyrimus, pamatysime, kad kas trečia moteris pasaulyje kažkurio savo gyvenimo periodu yra patyrusi arba fizinį, ar seksualinį, arba kitos rūšės smurtą. Ir kad tas visuotinumas moteris pastato į kontrolės ir baimės poziciją. Tai ką tai reiškia? Kad viena vertus, na, šeimoje arba tokioje labiau artimesnėje aplinkoje, tu turi, esi suvokiamas kaip subjektas, kaip, na, tam tikra prasme daiktas, arba žmogus, kuris turi ar ne įvykdyti tam tikras funkcijas tam, kad gautų už tai atgal, ar ne, vyro galbūt pinigus, galbūt protekcijas, arba galbūt apskritai galėjimo gyventi. Ir tai čia yra vienas iš, na, viena iš tų formų ir buvo suprasta, kad toks galios disbalansas visiškai apriboja moteris šeimose, nepaisant to, jeigu jos ir nori, sakykime, likti šeimos gyvenime, bet jos, na, neturi galimybių ten reikštis arba reikštis taip, kaip nori. Ir tada atsiranda ir viešasis aspektas, ar ne, kai, na, moteris, kurios dalyvauja viešoje erdvėje, bet dalyvauja ne taip, kaip, na, patriarchalinė visuomenė norėtų, to, arba kaip įsivaizduoja moterų dalyvavimą viešoje erdvėje, jos gauna tas sankcijas, apie kurias truputėlį irgi Margarita užsiminė, bet, sakykime, na, toks klasikinis pavyzdys turbūt galėtų būti, ką mes visai neseniai atsimenam, turbūt kokiais 2000, nežinau, 18, o gal ir šiek tiek anksčiau, man atrodo, Facebook'e plito toks video įrašas, kuriame Prancūzijoje vyrukas eina gatve, jis kažką pasako seksistiško praeinančiai merginai, mergina jam atsako atgal ir už tai mergina gauna smūgį į galvą. Tai iš principo ir parodo, ar ne, aš galiu ir noriu ir turiu teisę sakyti tau, kas tai, kas man patinka, nors aš neturiu jokio santykio su tavim, tu esi tiesiog moteris, kuri pasitaikė į gatvėje. Ji pasipriešino, pasakė, kad man nepatinka tai, ar ne, kažkokio vienokio arba kitokio būdu ir už tai gavo atgal. Tai
feminizmo judėjimas labai aiškiai identifikavo, kad tai yra na, struktūrinė problema ir kad neįsprendus šitos problemos, jokios lyčių lygybės tiesiog negali būti. Ačiū, Rata. Vaida, norėčiau ir jūsų paklausti, kadangi praktiškai susidurėte su moterimis, kurios patiria smurtą ar artimoje aplinkoje, ar galbūt net ir nebūtinai artimoje aplinkoje, kaip iš jūsų patirties ta lyčių sistema, lyčių stereotipai, kaip tai veikia moteris, kurios galiausiai susiduria smurtinėse situacijose? Pirmiausia, galbūt vat, norėtųsi irgi pradėti nuo to, vat, ką pastebiu, kai ateina moteris ar ne, vat, į konsultaciją, kokia jinai būna. Tai vat, nepasitikinti savimi ar ne, jaučianti be galo didelę kaltę, gėdą, taip pat neturinti atrodo galios ir kontrolės savo gyvenimo tiesiog, bejėgystės jausmas be galo didelis, atrodo, kad nu, smurtautojui yra suteikta visa gale, nu, ta kontrolė ar ne, ir atrodo, kad jisai yra visa galės. Ir tada pastebiu, kad tos moteris tarsi tampa nuasmenintumis, kad tai nėra kažkokia asmenybė, ar ne, kuri gali veikti, kažkaip pat savarankiškai būti, jin tampa kaip įrankis vyro. Ir ką noriu pasakyti, kad smurtas ir yra galia ir kontrolė, ar ne? Tiesiog galia ir kontrolė, kurią gauna būtent vyras ir kurią naudoja būtent smurtaudamas prieš moterį. Ir čia būtent ir atsiranda ta nelygybė, nes yra galios disbalansas. Ta prasme, nes per sisteminį tą smurtą moteris tos galios kaip ir netenka. Ir mums yra labai svarbu tą moterį įgalinti, ar ne? Kad jinai tikrai gali ir jinai ir sugeba, ir kad netoleruoto smurto ir tiesiog ir tuos iškreiptus lūkesčius moteriai naikinti. Nes tie lūkesčiai iš tikrųjų ateina nuo pat gimimo, nuo vaikystės, kai gimstam ar ne, mums yra tiesiog iš aplinkos sakoma, ką mes turime daryti, ar ne kokie būti, vat, kokia moteris, kokia mergaitė, mergaitė ar ne, ten berniukas, vyras. Tai kad dažniausiai vat, pasakoma, ar ne, kad moteris tai turi būti paklusni, ar netvarkinga, užsiimti buitimi, prižiūrėti vaikus, o vyras ten stiprus ar ne, galingas, neverkti ir per tą vat, atsiranda vat, ta agresija, nes negali išreikšti taip jausmų ir tas smurtas. Ar ne. Ir būtent šitoje vietoje aš matau visišką tą nelygybę santykę, nelygiai vertiškumą. Su kurio vat, tikriausiai reikia labai stipriai dirbti, kad būtų vat, kitaip. Čia dar norėčiau pridurti vieną aspektą, kaip smurtas prieš moteris susietas su lyčių nelygybė. Tai mes galėtume truputį pasukti, reiškia, tą kalbėjimą ir atkreipti dėmesį, kad smurtas prieš moteris jisai yra, na, kaip ir kultūrinio seksizmo išraiška labai tiesioginė. Priminsiu auditorijai, kad kultūrinis seksizmas tai yra bet kokios praktikos, kurios remiasi nuostata, jog moteris ir tai, kas yra susijęs su moterimis, nėra taip svarbu ir reikšminga kaip vyrai ir tai, kas yra susijęs su vyrais. Ir čia vat tada mes matome, kad kokiame iš tikrųjų fone mes gyvenam ir kartais mums atrodo, kad na, vat smurtas tai yra taip, tai peržengtos ribos, čia yra iš tikrųjų, na, kad taip daro kažkokie vat tokie, neadekvatus asmenys, tai ne, kad vat, jie vat, vis dar smurtavo, bet kai tu pasigilini šitą problemą giliau, tai tu matai, kad iš esmės vat, tas vat, visas kultūrinio seksizmo fonas, jisai labai stipriai naturalizuoja smurtą ir mums tik tai jau nebe palankus arba akį krenta ar kažkaip akį rėžia tik tie atvejai, kurie jau yra tokie ekstremalūs. Bet iš tikrųjų kultūrinis seksizmas tai yra tai, kas bet kokiu atveju, reiškia, tą moterį parodo kaip mažiau vertinga, tai vat, tie patys debatai televizijoje, tas pats vadovėlių turinys, kiek mes ten matome vyrų moterų, kaip mes pateikiame savo valstybės istoriją ir taip toliau, ir taip toliau, ir taip toliau. Ir kodėl aš akcentuoju tą kultūrinį seksizmą, kurio mes iš esmės kvepuojame, mes tame esame kiekvieną dieną, nes kuomet yra tyrinėjimos vyrų, kurie smurtauja prieš savo partnerius, ir aš kaip ir referuoju kanadiečių atliktą tyrimą 15 metais, kurie mokslininkai ten darė giluminius interviu su 105 įkalintais vyrais, kurie nužudė savo partnerius,
smurto artimoje aplinkoje kontekste. Tai paaiškėjo tik vienintelis toks kaip ir bendras vardiklis vienintis visus tos vyrus, tai būtent jų nuostatos moterų atžvilgių ir tai, kas jau buvo paminėta. Jie moters nelaiko sau lygių individų. Vat tai, kas ir yra kultūrinio seksizmo esmė. Jiem atrodo, kad moters pagrindinė funkcija tai yra aptarnauti vyrą buityje, aptarnauti vyrą seksualiai. Ir tai ir tarsi legitimuoja tą jų tokį santykį, kad nu, aš ir elgiuosius, tai nu, parodau tau tavo vietą. Bet ką aš noriu akcentuoti, kad tokių vyrų elgesys mums atrodo tarsi kaip ir nepriimtinas. Bet kad mes gyvename kultūroje, kur kiekviename žingsnyje mažomis porcijomis nuolat yra tas primenama. Ir kad tai, ką, sakykime, atskleidė 2018 metais atliktas Jungtinių Tautų vėlgi tyrimas, kurių tikslas buvo pasižiūrėti apie nuostatas, jau čia kaip ir žemės gyventojų, net nebe atskirų valstybių, nes buvo, jeigu aš neklystu, 74 valstybės apklautos, kur apie 80% visų planetos gyventojų tose valstybėse yra. Ir buvo konstatuotas labai liūdnas faktas, 9 iš 10 apklaustų asmenų turėjo iš ankstinių nuostatų moterų atžvilgių. Kaip sakant, galvojo, kad moteris nėra lygios vyrams. Ir tai yra būdinga ne vien tik tai, na, tokiom valstybėm, kur mes dažniausiai siejame su lyčių nelygybė, bet net ir Skandinavijos valstybėse tos nuostatos yra gana gajos. Taip jų yra mažiau, gerokai mažiau. Bet praktiškai 7 iš 10 turėjo bent kažkokią tai nuostatą moters atžvilgių negatyvę. Tai vat mes turime suprasti, kokio tai masto yra problema ir kad ją sprendžiant neužtenka vien tik tai, nu, tai, kad policijos ekipažas atvažiuoja ten jau, kur iš tikrųjų, kaip sakant, jau kraujas liejosi. Tai yra labai plataus kompleksinis, reiškia, toks klausimas, kuris kompleksiškai ir turi būti sprendžiamas. Ir būtent dėl to, vat tie vat visi lyčių lygybės momentai, jie yra svarbus visame kame ir ekonomikoje. Ir reiškia tai, kaip tu gali priimti, nepriimti sprendimus ir galų galia va tose nuostatose, kurios yra giluminės, ta prasme, va, kaip tu tikrai iš vidaus galvoji, ar tos moteris ir vyrai yra lygus. Jeigu tu negalvoji, tai tu jau nu, iš karto, nu nebūtinai tu pats smurtauji, bet tu vis tiek vienai per kitai palaikai tą kontekstą, kuris atveda galų galia prie smurto. Ačiū, Margarita. Galiu pasidžiaugti, kad turime tikriausiai rekordinį skaičių klausimų iš bežiūrinčių ir besiklausančių, tai vienas iš jų yra, ar nemanote, kad smurto šeimoje skirstimas pagal lytį prieštarauja pačiai lygybės sąvokai? Aš galėčiau šitą klausimą atsakyti. Ne, nemanau, todėl, kad pažiūrėjusi statistiką, akivaizdu, kad na, lyčių lygybė, mes galime idėjaiškai galvoti, ar ne, kad turėtų būti lygiai smurto, nes moteris ir vyrai yra lygus ar ne, ir turi vienodas galimybės, bet jeigu žiūrim į statistiką, tai matom, kad 80% tų atvejų, kurie patenka į policijos akiratį, tai nukentėję asmenys yra moteris ir apie 90% yra smurtaujantis asmenys vyrai. Tai šitoj vietoj labai aiškiai matome disproporcijas. Kai kurie žmonės bando teikti arba sako, ar ne, kad mes nematome moterų smurto prieš vyrus, nes moteris psichologiškai smurtauja ne fiziniais būdais ir taip toliau. Ir mes iš tikrųjų galim daugybę prielaidų kelti ir bandyti kažkokiu būdu paaiškinti, pateisinti arba kažkaip legitimuoti šitą naratyvą, bet mes neturime tokių tyrimų. Pirmiausia, mums nėra aišku, koks yra apskritai tiksliai psichologinio smurto paplitimas šalyje. Ir mes taip pat neturime aiškaus na, kažkokių įrodymų, faktų arba kažkokios informacijos, kuri aiškiai pasakytų, kad na, vyrai šiuo atveju disproporciškai nukenčia nuo psichologinio smurto, kurį patiria kurį galbūt galimai patiria iš moterų. Tai dėl to tai tiesiog smurto šiuo atveju statistika rodo disproporciją, apie kurią kalbėjo na, Margarita, kalbėdama apie kultūrinį seksizmą ir susidariusią situaciją Lietuvoje. Aš galbūt dar papildyčiau tai, ką pasakė Jūratė ir pasakyčiau tokiu būdu, kad va, šitas klausimas, kuris mėgina pasakyti, kad nu, va, kodėl jūs tarsi nekalbate apie smurtą prieš vyrus, tai
Taip, apie jį reiktų šnekėti, bet tada mes, žinokit, iš karto turėtumėm pripažinti faktą, kad artimoje aplinkoje vyrai dažniausiai nukenčia nuo kitų vyrų. Ar tai yra lyčių nelygybės klausimas? Taip, tai yra lyčių nelygybės klausimas, tai yra kultūrinio seksizmo klausimas, nes vėlgi, nu, kaip mes formuojame tą vyro supratimą, kaip jisai elgesi, kaip jis mėgina, reiškia, savo vyriškumą išreikšti per kitų kontrolę, taip, tai irgi yra labai glaudžiai susijęs su lyčių socializacija ir tai yra problema. Bet dar vieną aspektą aš norėčiau paminėti, kad kada mes nagrinėjame, nu, kad šiuo konkrečiu atveju mes kalbame apie smurtą artimoje aplinkoje, mes turime problemą matyti platesnėme metakontekste. Ir šitas metakontekstas labai aiškiai sako, kad mes gyvenam kultūroje, kuri yra paveldėjusi požiūrį visuomenės, kad vyras kaip ir turi teisę kontroliuoti moterį. Tačiau moters kontrolė vyrui, jinai kultūriškai nėra įteisinta. Vyro agresyvumas kultūriškai labai stipriai pateisinamas. Mes neturime atskiras kultūrinės nišas, kur ta agresija gali būti demonstruojama, pavyzdžiui, tie patys tos pačios sporto šakos ar kažkokios pramoginės, tokios, reiškia, keisti tokie formatai, kur tu matai, kad tai tiesiog yra pateikiama kaip buvimo tuo tikruoju vyrų pavyzdžiai. Tuo tarpu moters agresija kultūrinė prasme, jinai yra visiškai nepriimtina. Ir dėl to susidaro prielaida, kad moterų agresyvus elgesys, ar tai būtų partnerio, kas iš tikrųjų statistiškai yra labai maži skaičiai, arba, sakykime, savo vaikų atžvilgių, kurio didesni skaičiai potencialiai gali būti, kad moteris taiko savo agresiją. Jie visi kultūriškai tai yra nepriimtina ir dėl to tai niekad nebus mėginama pateisinti kažkokiu tai būdu. Tuo tarp, žiūrėkit, kas atsitinka su vyro agresija. Vyro agresija yra mėginama pateisinti, nes nu taip tarsi negražu. Bet tai kodėl tas vyras nesusivaldė? Nagi dėl to, kad jinai jį išprovokavo. Vadinasi, mes čia vėlgi turime visai kitokį nupriėjimą prie šitų dalykų, bet tai nereiškia jokių būdų, kad jeigu vyras susiduria su smurtu, kad jam nereikia padėti, tai visiškai nereiškia apie tai, kad vėlgi mes turime kovoti su kultūrinio seksizmo padariniais, kurie neleidžia vyrui būti pažeidžiamam ir kad jisai drąsiau kalbėtų apie tas problemas. Tai vat mes tiesiog matom, kad tas kultūrinis seksizmas, reiškia, vienu lazdos galu labai stipriai žeidžia moteris, bet iš tikrųjų apsisukęs kitų lazdos galu, jisai taip pat labai neigiamai veikia ir vyrų patirtis. Turime kitą klausimą, kuris, manau, kad yra labai susijęs, tai nežinau, nebent norėsite kažką pridėti, bet kitas ar kita žiūrovas ar žiūrovė klausia, ar jūs manote, kad pavyzdžiui internete smurtas yra vien tik moterų atžvilgių? Tai matyt, kad kaip jau yra. Aš manau, kad tikrai ne, tikrai ne, yra ir kitos pažeidžiamumo formas, tiek, kad mes dabar neliečiam, sakykime, rasistinių patyčių, mes neliečiam tų to, nu, patyčių, su kuriomis susiduria LGBT bendruomenė, manyčiau, etninių grupių klausimų irgi gali būti įvairūs dalykai. Ta prasme, mes turime suvokti, kad individas, kada funkcionuoja, jis niekad nefunkcionuoja kaip šiaip moteris arba vyras. Mes esame puokštė įvairių tapatumų ir, tarkim, galbūt aš jaučiuosi kiek saugi, nu, labiau saugi gyvendama mūsų kultūrinėje aplinkoje dėl to, kad mano odos spalva yra šviesi. Bet pažeidžiamumas galbūt kitais atžvilgiais atsiranda didesnis, bet tai kiti individai, jų pažeidžiamumas gali atsirasti dėl kitų kažkokių tai priežasčių. Tai taip, mes visi esame vienai par kitai pažeidžiami, bet vėlgi, kada tu žiūri statistiškai, tai tu matysi, kad jeigu tu esi LGBT, moteris, tamsiaodė ir dar ten kokios nors tapatybės pažeidžiamos, tai tavo rizika gerokai labiau išauga patirti, susidurti su tom patyčiom. Pavyzdžiui, jaunas amžius moterį irgi yra labai padidina riziką susidurti su smurtu, ypatingai lytinė prievarta. Nu, tai čia yra faktas. Čia Lietuvoje mes galime atsiversti vat, bet kokią, reiškia, vyrai ir moteris Lietuvoje statistiką ir jūs matysite, kad lytinės prievartos aukomis 95% tampa moteris ir mergaitės. Nu, tai vat, tokie vat yra faktai, kurie, aišku, nepaneigia, kad vyrai su to irgi gali susidurti. Ačiū. Turiu klausimą, kurį manau, kad galėtume adresuoti Vaidai. Klausimas yra, kaip užtikrinti, kad smurtas artimoje aplinkoje nebūtų vien policijos sprendžiamas klausimas? Taip, smurtas tikrai yra platesnė ar ne problema, ne vien tik tai
nu, policijos ar ne reikalas. Tai pirmiausia, kaip galėtumėm užtikrinti, kad jo būtų mažiau, tai pradėti nuo savęs, tai yra nebetoleruoti jo. Ne? Pirmas žingsnis, tai tiesiog jeigu girdim, kad vyksta smurtas šalia, arba patys nu, esam dalyviai to smurto, ar ne, netoleruoti ir tiesiog kreiptis, ar ne, kalbėti apie tai. Nesakoma, kad nu, vienintelis ir pats geriausias vaistas nuo smurto yra viešumas. Nes smurtautojai savotiškai yra bailiai, kurie nudrįsta smurtauti ar ne, ir rodyti savo galę ir kontrolę tada, kai nu, auka niekur nesikreipia nukentėjęs tas asmuo. Ar ne. Ir kai mes pradedam kalbėti apie tai viešai, su artimaisiais, su draugais, kreiptis į policiją, tai realiai va, smurtas tikrai nyksta. Ar ne? Jis yra priverstas nykti dėl to, kad už tai nu, imamasi tam tikrų nu, priemonių. Jūrata, norėtum papildyti? Aš gal dar atkreipčiau dėmesį į apskritai šitos problemos sprendimo kompleksiškumą ir gal šitoje vietoje visai būtų gerai įvesti Stambulo konvencijos sąvoką. Ta prasme, kad tai, ką Vaida paminėjo, tai yra toks labiau individualus lygmuo, kuris iš principo kiekvienam iš mūsų turėtų būti ypatingai svarbus ir mes turėtumėm prisimti individualią atsakomybę. Bet taip pat mes turėtumėm kalbėti apie tam tikras struktūrinės reformas ir struktūrinį požiūrio keitimą. Ir kaip tik kai kurių Lietuvos politikų nemėgstama Stambulo konvencija būtent apie tai ir kalba, kad mes turime keisti švietimo sistemą. Ir švietimo sistemoje kiekvienoje ne, pamokose, vadovėliuose, tai kaip mes ugdome, aiškiname, pateikime dalykus, turi būti integruotas lyčių lygybės aspektas. Kitu atveju, na, tai aš nežinau, ar klausytojas, ar klausytojo klausimas buvo, mes iš tikrųjų baigsime, arba tiksliau, na, kovos su smurtu pasibaigs policijos iškvietimo. Ta prasme, kad šitoje vietoje yra kova su pasiekmėmis, bet ne kova su giluminėmis priežastimis, kurios ir lemia tą situaciją, kokią mes dabar turime. O Jūrate, galbūt dar galime žengti žingsnį atgal ir galbūt galėtum trumpai apibūdinti, paaiškinti, kas yra Stambulo konvencija ir kokia yra jo svarba apskritai. Na, Stambulo konvencija, man labai patinka ją pristatyti ta prasme, kad pasakyti, kad tai yra išskirtinis tarptautinis dokumentas, vien ta prasme, kad šitame dokumente yra 88 ar 6 straipsnį. O lietuviškasis konvencijos vertimas turi berods, vėlgi dabar nespėjau pažiūrėti prieš diskusiją, apie 40 puslapių. Tai yra ypatingai įsamus dokumentas, kuris apibendrina geriausią pasaulio praktiką, kovojant su smurtu tiek prieš moteris, tiek su smurtu lyties pagrindu, tiek su smurtu artimoje aplinkoje. Ir konvencija iš principo turi tokius tris esminius taškus arba ramščius, jeigu norite, galime vadinti ir taip, tai yra prevencija. Prevencija, aš ką tik paminėjau, tai yra mokymas, kalbėjimas apie nestereotipinius lyčių vaidmenis. Tai yra aukų apsauga, kuri apima tiek efektyvios sistemos sukūrimą, tiek moterų apsaugą 24 valandas per parą, galimybę prieiti prie tiek specializuotos pagalbos, tiek tais atvejais, kai yra seksualinis smurtas, tai gauti šitą pagalbą ir valstybės narės ratifikuodamas tą konvenciją įsipareigoja būtent tai padaryti ir tada efektyvus asmenų, kurie smurtavo, persekiojamas, tai yra efektyvus šitų asmenų nubaudimas ir parodimas visai visuomeniai, kad toks smurtas yra nepriimtinas. Ir galbūt ką reikėtų paminėti iš karto, kad konvencija vartoja žodį gender arba lietuviškajam jos vertime yra parašyta lytis socialiniu aspektu. Kai kurie žmonės sako socialinė lytis, aš irgi turbūt būčiau linkusi tik manyti, kad tai yra, kad lytis yra suprantama kaip socialinių, kultūrinių, turbūt ir ekonominių veiksmų nulemtas dalykas, ir kuris yra kontekstualus kiekvienai valstybei. Ir ką tai reiškia praktikoje? Tai reiškia, kad mes nemanome, kad
arba tie žmonės, kurie palaiko Stambulo konvenciją, mes nemanome, kad vyrai iš prigimties yra, na, žiūrėjai, agresyvus, gyvuliški, arba, nežinau, na, įsivaizduojame visą šitą stereotipų rinkinį, kad tai yra kultūriškai nulemtos savybės, kurios, na, esant tinkamai švietimo sistemai, gali būti keičiamos ir turi būti keičiamos. Tai todėl kartais Stambulo konvencijos oponentų kritika būtent šitai dalį atrodo keista, nes jeigu mes liksime prie lyties ar ne kaip visiškai biologinio faktoriaus, tokiu atveju mes, na, turėsime, tada vyrams iš principo nėra galimybė keistis. Ačiū, Rata. Tai Stambulo konvencija Lietuva pasirašė jau 2013 metais, prie plius minus 7 metai, yra 20-ieji, bet konvencija vis dar yra neratifikuota, tai reiškia, kad jinai nėra tapusi nacionaliai taikoma teisė, jinai nėra veiksni teisė Lietuvoje. Margarita, jūs gal dar kreipčiausi, ką mums duotų Stambulo konvencijos ratifikavimas, kodėl tai būtų svarbu? Na, aš manau, tai visų pirma duotų tarptautinį įsipareigojimą, labai aišku valstybės įsipareigojimą, kad mes laikomės štai tokių tarptautinių standartų ir kartu su tarptautiniu įsipareigojimu ateitų labai aiškus įsipareigojimas ir savo, na, visuomenės nariams. Nes turint tokį įsamų dokumentą, tai visų pirma ten praktiškai kaip vadovėlis, va tik tai imk ir įgyvendink viską, ko reikia ir net nereikia, taip sakant, energijos eikvoti, sugalvoti kažką tai naujo. Plus, ratifikavus, iš karto įsijungtų tarptautiniai mechanizmai su visa ekspertize, kuri vėlgi valstybei galėtų padėti įsivertinti, kas yra padaryta, ko trūksta, kaip galbūt galima būtų patobulinti tuos dalykus. Ir va čia vat ir yra tas, aš manau, kad neatsitiktinai mes tos konvencijos neratifikuojam jau 7 metai. Nes mes apskritai galim sakyti, kad Lietuvos politikoje nėra nuoseklaus dėmesio lyčių lygybės klausimus. Ir Stambulo konvencija nėra vienintelis skaudulys. Mes turime ir kitą didelį skaudulį, būtent tai, kad nuo 2005 metų, kada jau buvo pradėtas skaičiuoti lyčių lygybės indeksas Europos Sąjungoje, Lietuva yra vienintelė valstybė, kuri yra su tokiu kaip ir minuso ženklu, ta prasme, pas mus situacija yra pablogėjusi, nei pagerėjusi, tai čia yra, iš tikrųjų, labai toks nerimą keliantis dalykas, nes mes vėlgi ką turim suprasti, kad, taip, mūsų tema, mes dabar kalbam apie smurtą kaip apie tokį, savaime blogą reiškinį. Ne? Tada mes matome, kad tai yra tiesiogiai susiję su prasta padėtim lyčių lygybės klausimais visuomenėje. Ir jeigu mes tada žiūrime dar plačiau, mes matome, kad trūkumas tos lyčių lygybės, jisai apskritai labai stabdo visą visuomenės raidą visose sritise. Ar tai būtų ekonominės sritis, ar tai būtų gyventojų pasitenkinimas, reiškia, savo gyvenimo kokybė, ar tai būtų susijęs su investicijomis į švietimą, socialinius klausimus. Lyčių lygybės trūkumas, jisai netgi neigiamai veikia gimstamumą, sakykime, tokius kriterijus, ten jau neinant dar kažkur tai toliau į subtilesnius dalykus. Tai mes tiesiog matome, kaip tie dalykai tarpusavyje yra labai stipriai susiję ir man kartais net atrodo, kad tas Stambulo konvencijos neratifikavimas tai yra prisidengiant tokiais visiškai niekiniais argumentais, kurie niekaip nėra susiję tiesiogiai su konvencijos tekstu, tai yra lyčių lygybės temos boikotavimas. Nes manyčiau, kad dabar taip tiesiai šviesiai pasakyti, kad mes norime palikti tokius kontrolės mechanizmus, galbūt būtų ir kažkaip nekorektiškai, čia dabar dėl tavęs ir nelabai suprastu, bet iš esmės tokio instrumento boikotavimas, o tai, ką Jūratė ir pasakė, negali būti net galvojimo apie lyčių lygybę, jeigu tu net nepasistengi sutramdyti tokio reiškinio kaip smurtas prieš moteris. Nes tai čia mes dabar tik apie privačią sferą šnekame, o kas vyksta gatvėse, kas vyksta vėlgi su to pačiu seksualiniu priekabiavimu ir taip toliau, ir taip toliau, tai yra labai platus reiškinys. Ir ta prasme, dokumento nepasirašymas reiškia, kad mes, kaip ir visiškai vienodai, mes nelabai rūpinamės, kad tas būtų. Tai
Nu, tai tada va, tokį va, ir tą, turim tą rezultatą. Ir jisai iš tikrųjų kerta per visą visuomenę. Ne tik tai per tas moteris, kurios potencialiai gyvena nuolatinėje rizikoje susidurti su smurtu. Tai tas neratifikavimas toksai tarsi politinės valios nebuvimo signalas. Tai absoliučiai politinės valios nebuvimo ir netgi, sakyčiau, toks, nu, tai ir parodo visą tą nihilistinį požiūrį į lyčių lygybę, nihilistinį požiūrį iš esmės į didesnę pusę visuomenės narių, nes, nu, nepamirškime, moteris Lietuvoje sudaro 54%, tai čia yra, tai yra didžioji visuomenės dalis, kuri potencialiai susiduria su tokia problema ir mes nedarome nieko, kad šitą problemą spręstumėm. Tai kaip mes įsivaizduojame, kad tai nepaveiks visos visuomenės gyvenimo kokybės, na, nebūkime naivus. Ačiū, Margarita. Noriu priminti, kad dar turime šiek tiek laiko ir komentaruose galite užduoti klausimus šiandienos pašnekovams. Ir noriu garsinti vieną jų. Vaida, manau, kad jūs galbūt geriausiai galėsite atsakyti. Kaip manote, kokia metodika, veiksmai ar principai ar kažkokie specifiniai būdai padėtų efektyviau ugdyti sąmoningus jaunus vaikinus moterų lygybės atžvilgiu? Dirbu su jaunais žmonėmis, 14-29 metų, darbo su jaunimu lauke, tai kyla daug klausimų apie tai, kaip efektyviai dirbti su vaikinais šiais klausimais. Tai kreipiuosi jūs kaip į psichologę, psichoterapeutę, galbūt turėtumėte kažkokių rekomendacijų. Galbūt pirmiausia, ar ne, nuo vaikinus galbūt numokyti, kad nu reikia atsisakyti visų, ar ne, stereotipo, ar ne, nuostatų, tai koks turi būti vyras, arba nu ten mat moteris. Realiai, nu, leisti jausti, ar ne, nes vyras, nu, yra žmogus, leisti jausti, kad tai, nu, nepereitų į agresiją, norą smurtauti, ar ne. Taip pat, vat, norisi man dar gal pasidalinti savo, vat, patirtim, bet, nu, turbūt, vat, su mergaitė labiau, ar ne, kai kuo svarbu būtent tas stereotipų naikinimas. Vasarą pas mane atostogavo mano krikštadukra ir tiesiog jinai, tiesiog aš jai pasiūliau pabandyti su lenktyninėm mašinom, vat, su kartingais pasivažinėti, ar ne, ir tiesiog praleisti šitaip laiką. Ir aš iš jos gavau atsakymą, kad tai yra, nu, ne mergaitiška, tai yra vyriška, ar ne, nu, vyriškas užsiėmimas ir dėl to jinai nenori šito daryti. Kadangi jinai nenori to daryti, aš jos klausiu, ar ne, apie tai, ar jinai yra bandžiusi, ar jai, nu, kas čia įvyko, ar ne, kad, nu, jinai nenori to daryti. Sako, ne, tiesiog, nu, va, toksai, va, požiūris, ar ne, į vyrišką ir moterišką. Ir realiai, va, nu, tie stereotipai tebėra tarp mūsų ir jie yra labai naugajus, ar ne, ir juos reikia pradėti nunaikinti. Manau, kad, nu, va, tas požiūris į mergaitę, ar ne, požiūris į save, va, tai yra pirmiausia, nuo ko reikia pradėti. Bet aš tada irgi noriu dar toliau šiek tiek nunešti tą klausimą. Galbūt kažkam gali kilti, na, irgi toks natūrali reakcija, kuo tai yra susiję. Kaip yra susiję tai, kad, na, mes turime kažkokius stereotipus, kad berniukams priimtina važinėti lenktynėmis mašinomis, mergaitėms ne, kaip tai galiausiai išsiverčia į tą smurto prieš moteris problemą. Būtent tai, vat, nu, tos nuostatos, tie stereotipai ir atveria, vat, būtent tą terpę atsirasti smurtai. Dėl ko, ar ne? Dėl to, kad tai, jeigu mes auklėm, kad vaikinas būtų stiprus, ar ne, kad jisai, vat, nu, negalėtų ten verti ir panašiai, tai mes jį darom, nu, agresyvesnį, ta prasme, ar ne? Kad jeigu jam, vat, nepavyks ten, tarkim, uždirbti pinigų, tai jisai, vat, iš tos nesėkmės gali imtis, ar ne, priklausomybių, vat, to smurto. Ir panašiai, tai realiai, vat, nu, tai ir yra lyčių nelygybės, vat, nu, ta terpė ir to smurto terpė, būtent tie stereotipai ir nuostatos. Aš galbūt galėčiau dar vieną tokį pavyzdį pateikti, kur iš pirmo žvilgsnio tai, ką sakysiu, atrodys taip labai kontroversiška, bet vat, yra tie povandeniniai vandenys. Vėlgi, darant įvairius seminarus, mes kartais atliekam tokį pratimą, kuriame paprašome, kad dalyviai išvardintų, nu, tas savybės, su kuriomis jau, kaip yra mergaitė socializuojamos, kaip yra berniukai socializuojami, ir labai dažnai berniukų pusėje mes ir girdim, kad kas yra ūkdoma, nu, vat, kaip vykdomas, vat, ūkdomas tas tikras vyras, ir
būna tokios žinutės, tarsi vienos kitom prieštaraujančios, reiškia, viena žinutė, tai būk tikras vyras, neverk, neverk kaip boba, ane, arba tu nesi mergaitė. Tada kita žinutė yra, kad tu turi būti, na, džentelmenas, tu turi mergaitės globot, jų nemušt, jomis pasirūpinti, taip. Su mergaitėmis nesimušama, bet šiaip tai tu turi apginti savo erdvę ir jeigu, nu, pirmas nelys, bet jeigu jau ten yra kažkas, tai, nu, tai jau, taip sakant, pasistenk savo teritoriją apginti. Ir mes matome, kad visoje šitoje žinučių kontroversijoje, ten dar kartais būna pasakoma, kad berniukai tai yra mergaičių gynėjai, iš tikrųjų yra tokios labai prieštaringos žinutės. Kad, reiškia, viena vertus visi džiaugiasi, kad važiuokite, kaip mes auginam tos berniukus, bet jie neturi mušti mergaičių. Bet tada tu užduodi klausimą, o kodėl mergaičių mušti negalima? Nu, todėl, kad mergaitės yra silpnesnės. Ir tada tu supranti, kad už šito tarsi labai gražaus pasakymo, kai berniukai turi pasirūpinti mergaitėmis arba jų nemušti, slypi neišsakyta nuostata, kad iš esmės tai mergaitė nėra lygi tau. Jis yra tas silpnesnis asmuo, su kuriuo tau muštis nėra lygis. Reiškia, tu tą darai su savo lygiais asmenimis, tai linko aš vedu. Kad berniukų socializacijoje nėra akcentuojama, kad tu iš principo neturėtum naudoti prievartos, taip. Jų socializacijoje labai trūksta tokio akcento, kad va, tai, kas yra labai mergaitėse, galbūt netgi per daug užakcentuota, pasirūpinti kitų, tas rūpinimosi kitų, ar tai būtų žmogus, ar tai būtų aplinka, ar tai būtų galų gale net tavo paties sveikata, ne, kad tu turi, nu, tas rūpinimasis, tai yra neatsiejama vyriškumo dalis. O mes iš esmės auginame tokį paternalizuojantį asmenį, kuris, na taip, jeigu jisai bus gerai nusiteikęs, tai jisai pasirūpins, bet už paternalizuojančio elgesio visą laiką potencija slypi ta, kad kai jam atrodys, kad yra kažkas negerai, jisai jaus teisę nubausti tą kitą asmenį. Ir va taip ir gaunasi, kad mes tarsi auginame berniukus gynėjus. Ir tada mano klausimas, o tai jeigu visi berniukai yra gynėjai, tai nuo ko jie tas mergaitės gina? Nuo ko turi berniukas gynėjas ginti mergaitę? Tai tam, kad būtų labai, nu, matoma ta berniuko gynėjo vaidmuo, matomas tas vaidmuo, tai turi būti, reiškia, kitas, kuris bus agresyvus. Ir dėja, mes taip ir turime. Jeigu nebūtų agresyvių vyrų, tai nereikėtų jokio gynėjo ir tada, nu, klaususiam asmeniui, vat toks ir klaus, nu, toks tarsi toks retorinė tokia žinutė, kad galbūt nustokime mes tose berniukose ugdyti gynėjus, galbūt mes darykime visą, kad gyventumėm tokioj visuomeniai, kad moterims nereikėtų gynėjų, kad jos gyventų saugio aplinko ir jokio asmeninio apsaugininko tau nereikėtų tavo gyvenime. Ačiū, Margarita. Diskusija po truputį ritasi į pabaigą ir dar turime vieną klausimą. Jūrate, manau, kad tau tai, kad moteris Lietuvoje uždirba statistiškai mažiau, prisideda prie esančios lyčių nelygybės. Moteris daugiausiai dirba viešajame ir aptarnavimo sektoriuose. Taigi klausimas, ar geresnio atlygio siekimas ir darbo sąlygos moteriškuose darbuose, skliausteliuose mokytojų, slaugių, prisidėtų prie smurto prieš moteris problemos sprendimo? Man atrodo, neabejotinai, nes ekonominė galia, ekonominis pajėgumas yra, man atrodo, jeigu jūs paskaitysit tų žmonių, ir čia turbūt ir Vaida gali patvirtinti, kad tos moteris, kurios ateina ar ne, ir ieško išeities iš tos situacijos, kurioje jos atsidūrė, tai labai dažnai susiduria su ne tik kultūrinėmis problemomis, ką pasakys vienas, kitas, uošvienė, anyta, dar kažkas ar ne, bet elementariai susiduria su socioekonominė situacija. Tai reiškia, jeigu aš neuždirbu pakankamai, jeigu aš dirbu bibliotekininkė ir gaunu 600 eurų per mėnesį, tai kaip aš galiu išeiti iš buto, iš namo, iš tos aplinkos, kurioje esu, kaip aš galiu save vieną išlaikyti, jeigu aš turiu dar vaikų ir taip toliau. Tai tos feminizacija vadinamoji moterų profesijų yra ir mažesnis darbo atlyginimas yra neabejotinai vienas iš būdų mažinti smurto artimoje aplinkoje ir suteikti, galbūt net labiau suteikti galimybės išeiti iš to rato. Margarita, dar nori matau irgi papildyti. Jo, aš kaip ir pritariu tai, ką pasakė Jūratė, bet tiesiog noriu dar kartą priminti, kad smurtas prieš moteris yra labai kompleksinė problema.
Tai ekonominis įgalinimas yra svarbus, bet tai jokių būdų nereiškia, kad ekonomiškai įgalinę moteris mes tą problemą išspręsim, nes atsakomybė smurtauti ar nesmurtauti yra visą laiką smurtautojo atsakomybė. Ir jokių būdų nereikia įsivaizduoti, kad smurtą artimoje aplinkoje patiria tik tos moteris, kurios patiria ekonominius sunkumus. Tu gali būti labai gerai išsilavinusi, turėti gerą poziciją, gerą atlyginimą, bet tai vis tiek tavęs neapsaugo nuo smurto artimoje aplinkoje. Tai tiesiog, na, kaip sakant, ekonominis įgalinimas yra labai svarbus, bet nereiktų galvoti, kad va, šita priemonė savaime išspręs smurto problemą, jeigu mes kompleksiškai nedirbsime su vyrų nuostatomis ir apskritai su lyčių nelygybės klausimais, kurie yra šiek tiek platesni negu vien tik tai ekonominiai klausimai. Vaida, ar norėtumėte kažką papildyti apie tą ekonominį įgalinimą? Manau, kad tai yra nu, tikrai labai svarbu, ar ne, nes nu, pasitaiko tikrai klienčių, kurios ateina ir tiesiog sako, kad dėl nu, būtent finansinių dalykų neišeina, ar ne, iš tų smurtinių santykių, nes nu, nepakanka tų pinigėlių, kad tenai, nu, tarkim, išsinuomot būstą, išlaikyt vaikus, ar ne, tai vat stabdo tą išėjimą. Tai va tas, kad yra nelygybė tarp tų atlyginimų dėl ekonominių, tų vat nelygybių tikrai jaučiasi tarp klientų. Ir šiaip pritariu nu, pasisakiusiams kolegiams apie tai, ką išvardino. Ačiū. Tad jau visai pačiai pabaigai turime dar vieną žiūrovo ar žiūrovės klausimą, kuris, manau, galėtų taip gražiai ir užbaigti mūsų diskusiją. Klausimas yra toks. Ar diskusijos turinys neprieštarauja diskusijos pavadinimui? Apie kokią lyčių lygybę galima kalbėti, esant smurtui? Tai dar kartą kreipiuosi šiandienos pašnekovės su tokiam jau baigiamajam žodžiui, galbūt atliepiant ir šį klausimą. Na, klausimas geras, bet aš manau, kad mes jį taip ir turėtumėm traktuoti, kad jeigu mes siekiame lyčių lygybės, tai mes turime labai rimtai žiūrėti į visą tai, kas na, yra susijęs su smurtu prieš moteris, nes na, kitaip jokios lyčių lygybės nebus, tai matyt, vat, tas sąsaja čia pavadinime tokia ir yra. Tai būtų mano trumpas komentaras. Tikrai manau, kad lyčių lygybė ir smurtas yra vienareikšmiškai susiję tarpusavyje. Ir jeigu viena problema nebus išspręsta, tai nebus išspręsta ir kita problema. Realiai, vat, nu šias abi dvi problemas reikia spręsti, jeigu norim gal kažkokį tai rezultatą. Na, aš gal apibendrinant taip dar irgi pabandyčiau pasakyti, kad galios nelygumas, kontrolė, tai yra, na, absoliuti opozicija lyčių lygybė, ar ne, tai yra visiškai tai, ko mes, na, kai negalvojame apie lyčių lygybę, tai turbūt niekas negalvoja apie tai, kad gale ir kito žmogaus kontrolė yra, na, sinonimiški dalykai. Tai dėl to, nepašalinus to galios disbalanso, nepašalinus kontrolės mechanizmų, mes, na, tiesiog negalim apskritai kalbėti apie lyčių lygybę, apie tokius esminius klausimus, nes jeigu netgi moteris ar ne, uždirba tiek pat, kiek vyras, bet ji yra kontroliuojama namuose, ji patiria smurtą, tai atlyginimo atotrūkio nebus, bet bus esminė nelygybė dėja. Tai dėkoju šiandienos pašnekovėms, Margaritai Jankauskaitai, Jūratai Juškaitai ir Vaidai Sakalauskiniai. Manau, kad šiandienos pokalbis tikrai buvo labai turiningas ir iš įvairių kampų atskleidė, kokia kompleksiška, kaip giliai kultūriškai įsišaknijusi problema yra smurtas prieš moteris ir kiek kompleksiškų sprendimų nereikalauja. Tai, kad turime kalbėti ir apie politinės priemonės, politinės valios, išraiškas, ekonominio įgalinimo klausimus ir galiausiai tą kultūrinį pokytį, kuris tikriausiai yra sunkiausiai įgyvendinamas ir pasiekiamas. Tai dar kartą dėkoju pašnekovams, ačiū, kad prisijungėte prie mūsų šiandieną, ir žiūrovams ir žiūrovėms noriu priminti, kad paskutinioji šitos diskusijų serijos dalis jūsų laukia pirmadienį, to pačiu metu, 3 valandą, kalbėsime tema, ar vyrai sugebės prisijungti
prie feministinio judėjimo ir moterų įgalinimo. Tai labai kviečiu prisijungti ir taip pat dar kartą noriu priminti, kad filmą, kuriuo remiamės, kurdamos šią diskusijų seriją Gyvenimas pavojuje, vis dar galite pamatyti nepatogaus kino virtualioje kino salėje. Tai apsilankę puslapyje nepatoguskinas.lt galite rasti prieigą prie šio ir prie kitų filmų, kurie buvo žiūrimiausi ir mūsų mėgstamiausi šio festivalio sezoną. Tai dar kartą labai dėkoju, linkiu gražios dienos pašnekovams ir visiems besiklausantiems. Visa gero. Gero. Visa.